Esu Andželika, Lietuvos probacijos tarnybos Vilniaus skyriaus specialistė vykdanti asmenų priežiūrą. Probacijos tarnyboje pradėjau dirbti nuo 2018 metų. Probacijoje pradėjau dirbti, kadangi studijavau teisę ir penitencinę veiklą, tai kitaip tariant bausmių vykdymo teisę, tai tiesiog mano studijos tiesiogiai susijusios su dabartiniu mano darbu. Kas yra probacija? Gal trumpai pasakysiu, probacija yra alternatyva laisvės atėmimo bausmei. Vykdome probaujamųjų asmenų priežiūrą, kuriems yra paskirtas laisvės atėmimo bausmė, kurios vykdymas yra atidėtas ir kitas bausmes - laisvės apribojimo, baudžiamo poveikio ir viešųjų darbų bausmes. Kaip vykdoma probacija? Visų pirma, gauname teismo įsiteisėjusį nuosprendį, kuriuo asmeniui yra atidėtas bausmės vykdymas. Jau metus laiko dirbu su jaunuoliais ir nepilnamečiais esančiais registre. Jaunuoliai pas mus į probacijos tarnybą pakliūva įvykdę nusikalstamą veiką. Dažnai tai būna ar narkotikų vartojimas, vagystės ir panašiai. Teismas jaunuolius dažnu atveju atleidžia nuo baudžiamosios atsakomybės ir paskiria auklėjimo poveikio priemonę arba paskiria bausmę. Na ir taip mes gauname nuosprendį, pradedame vykdyti ir vykdant visada stebime, žiūrime asmenų kriminogeninius veiksnius, aplinkybės, kurios lėmė nusikalstamą jų veiką. Ir taip sprendžiame jų problemas. Jeigu jaunuoliai yra priklausomi nuo narkotinių medžiagų vartojimo, nuo psichiką veikiančių medžiagų vartojimo, bendraujame su socialiniais partneriais, nukreipiame priklausomybės ligų centrą, su priklausomybių specialistais dirbame. Taip pat svarbu paminėti, kad dirbant su jaunuoliais nemažai darbo turime įdėti dirbant ir su jų tėvais. Labai dažnai bendraujame su tėvais, nes čia toks jau kaip komandinis darbas, norint, kad jaunuoliai pasikeistų, nesielgtų nusikalstamai, keistų savo elgesį, tai reikia dirbti ir su jų tėvais. Tikriausiai jums įdomu, kaip prasideda mano darbo diena. Tai atėjusi į darbą visada, aišku, įsijungiu kompiuterį, atidarau mūsų sistemą ir matau pavaizduotus man skirtus nuosprendžius, kuriuos privalau vykdyti. Tai gavusi nuosprendį, aš iš karto pamatau asmenų adresą, įsiunčiu šaukimą. Parengiu planą, aišku, jo dar neregistruoju ir laukiu, kuomet jaunuolis, jeigu jis yra nepilnametis, atvyks pas mane su savo įstatyminiais atstovais arba tėvais. Na ir atvykus į probacijos tarnybą, aš ir tėvus, ir jaunuolis supažindinu su paskirta auklėjimo poveikio priemonė arba bausme ir paskirtais įpareigojimais. Asmuo pasirašo ir toliau jau turi vykdyti paskirtus įpareigojimus. Kokius įpareigojimus dažniausiai teismai skiria? Tai labai dažnu atveju jaunuoliams ir nepilnamečiams teismai skiria įpareigojimą tęsti mokslą, mokytis, pradėti dirbti. Jeigu jau yra pilnamečiai, įpareigojimą būti nakties metu namuose, tai šį įpareigojimą tikrinam irgi mes, probacijos tarnyba, važiuojame nakties metu tikrinti, kaip jaunuoliai laikosi šio įpareigojimo. Taip pat atvykus jaunuoliams mes identifikuojame problemas jų ir dažnu atveju nukreipiam specialistams, taip pat planuojame priemonės dažnai probacijos tarnyboje arba išvykstamąsias, kurios skatintų jaunuolių užimtumą. Neseniai vyko bendra priemonė organizuojama su kitu skyriumi, per kurią buvo žiūrimas filmas Pakeliui į mokyklą. Jaunuoliai galėjo stebėti,
kaip vaikai kitose šalyse keliauja į mokyklą ir pasidalinti savo įspūdžiais ir refleksijomis. Didžiausias iššūkis mūsų darbe yra tikriausiai tai, kad mes turime dirbti su asmenimis, kurie yra nuskriausti, kurie suklydo, nusikalto ir jiems tikrai reikia daug pagalbos ir juos motyvuoti. Tai dažniausiai sunkiausia būna juos motyvuoti, keisti savo elgesį, nes dažnu atveju jie galvoja, kad yra niekam nereikalingi, kad jie yra blogi ir panašiai, tai mes turime jiems įrodyti, kad jie gali keistis, juos motyvuoti keistis ir sunkiausia būna, kai tie pokyčiai neįvyksta arba į tuos pokyčius reikia įdėti labai daug pastangų, tačiau kai tokie asmenys parodo savo teigiamus pokyčius, tai iš tikrųjų yra didžiausia mūsų motyvacija tęsti šį darbą, nes mes matome, žinome, kad prisidedam prie asmenų pokyčių, prisidedam prie visuomenės saugumo, taip mažindami pakartotinį nusikalstamumą. Šis darbas yra labai dinamiškas, nemonotoniškas. Labai man patinka tas, kad aš savo darbo dieną galiu planuotis pati atėjusi į darbo vietą. Aš tiesiog įvykdau užduotis, kurios yra svarbios ir tiesiog toliau planuoju. Dienos metu dažnai važiuojame į asmenų gyvenamąsias vietas, bendraujame su artimaisiais, kaip jie laikosi įpareigojimų, kaip gyvena, ar nekyla problemų, todėl ta darbo diena gali praeiti labai greitai. Taip pat vykstame į teismus, atstovaujame probacijos tarnybos teikimus, todėl šis darbas tikrai įdomus, kiekvieną dieną sužinome naujų žinių, kyla iššūkių, kuriuos įsprendžiame ir panašiai. Tai aš esu Rūta, dirbu probacijos tarnyboje apie 1 metus ir dirbu vertintoja. Šią specialybę pasirinkau todėl, nes baigiau kriminologijos studijas Vilniaus universitete. Na ir tai labai siejasi su kriminologija ir probacijos tarnybos veikla. Darbo skelbimą radau probacijos tarnybos puslapyje internetinėme ir nusiunčiau savo CV ir taip atsidūriau probacijos tarnyboje. Kiekviena mano darbo diena yra itin dinamiška ir nėra kažkokio konkretaus grafiko. Kiekvieną dieną gali keistis mano veiklos. Tai savo darbo metu atlieku nusikalstamo elgesio rizikos vertinimus. Tai yra nusikalstamo elgesio tikimybės ir galimybės tą tikimybę sumažinti tyrimas. Tai visa tai vyksta interviu principu. Pas mane ateina žmogus esantis probacijos tarnyboje. Ir mes turime tokį kaip pokalbį diskusiją. Tai nėra tik tai, kad klausimas, atsakymas. Žmogus gali išreikšti savo poziciją, argumentuoti. Ir tai maždaug trunka apie 1 valandą laiko. Na ir mes kalbame apie 12 žmogaus gyvenimo sričių, kurios gali būti ir darbas, priklausomybės, santykiai, emocinė būklė ir panašiai. Na ir po pokalbio visa informacija yra suvedama į elektroninę sistemą, kuri skaičiuoja tos nusikalstamo elgesio rizikos balus. Ir tada išryškėja žema, vidutinė arba aukšta rizika. Ir pagal tą riziką mes skiriame probacijos priemonės, kurios gali padėti žmogui mažinti tą nusikalstamą elgesio riziką. Jūs mane matote be uniformos, todėl nes seniau probacijos tarnyboje galėjo dirbti tik statutiniai pareigūnai, kurie turi dėvėti uniformas. O dabar pas mus yra apie 30% darbuotojų, kurie yra pagal darbo sutartį. Na ir mano vertintojos pareigybė taip pat yra pagal darbo sutartį ir mes uniformų nenešiojame. Pagrindiniai iššūkiai, su kuriais susiduriu savo darbe, yra žmonių nenoras bendradarbiauti. Na tai žmonių klientų mūsų nenoras bendradarbiauti, nenoras atsiverti ir panašiai. Tačiau parodant pagarbą
po truputį mes, žmonės atsiskleidžia mums. Mėgstamiausias dalykas mano darbe yra galimybė padėti žmonėms keisti savo mąstymą, elgesį ir siekti savo tikslų teisėtais būdais. Ir grįžti į visuomenę kaip pilnaverčiai visuomenės nariai, kurie nenusikalsta ir gerina pačią visuomenę, bendruomenę. Sveiki, aš esu Rasa. Probacijos tarnyboje dirbu apie 15 metų. Pradėjau kaip studentė, atlikau čia praktiką. Praktika buvo įdomi, vadovas sudomino ir pati veikla, jinai nėra tokia statinė, jinai yra dinamiška. Bendravimo labai daug su žmonėmis. Todėl jeigu turite jautrią širdį, nes vis dėlto probacijoje dirbama su nuteistaisiais, kuriems paskirtos alternatyvios laisvės atėmimui bausmės. Ir mūsų pagrindinis tikslas yra pokytis žmogaus. Ir yra daugybė pagalbos priemonių. Ir mes esame, kai kurie netgi sako, jūs man kaip mama. Ir tokie kaip tarpininkai iš tiesų tarp visuomenės narių, tarp kitų institucijų, padėti ir pačiam žmogui susiprasti, integruotis į visuomenę ir pačius asmenis visuomenėje labiau informuoti, kad visiems gali taip nutikti ir visi taip pat, kaip sako, negali išsižadėti tos tarpos ir kad aš jau niekada nebūsiu nuteistas ir gyvensiu visą laiką būdama su nepriekaištinga reputacija. Mano darbas prasidėjo 2011 metais, tada darbavau inspektorė, vėliau keitėsi įstatymai, reformos visokiausios, patapau specialistė. Dirbau nemažai laiko specialistė, kas susiję su elektroniniu monitoringu, buvau viena iš pradininkių, kai tik tai atkeliavo tos pirmosios apykojos ir buvau viena iš tų pirmųjų praktikių, kurie apmokė visus, kaip jas montuoti, išmontuoti. Ir tas visas buvo, galima sakyti, buvo tiek nauja ir pirmų dienų, atsimenu, buvo labai daug iššūkių. Šiai dienai jų taip pat yra nemažai. Tai yra asmuo, kuriam teismo sprendimu ar probacijos įstatymu nustatyta intensyvi priežiūra, turi suprasti, kad intensyvi priežiūra bus susijusi su elektroninio stebėjimo priemonėmis. Tai yra jo buvimo vieta nustatytų laiku bus kontroliuojama šiomis priemonėmis apykoje. Apykoje kiekvieną dieną turi būti pakrauta, kroviklis padedantis mobilusis krauti apykoje, o stacionari stebėjimo namų stotelė, ji lieka namuose. Ir instrukcija, kaip naudotis, ką daryti, kokia tų sąlygų vykdymo tvarka žmogui pasirašytinai išduodama. Pats mano darbas, sakau, turbūt ilgiausiai užtrunku, tai yra pirmo pokalbio metu, kai žmogui turi išaiškinti jo pareigas, naudojimosi įrangą, kaip krauti, kaip pranešti, jeigu yra tam tikri probacijos sąlygų pažeidimai arba įrangos galbūt neveikimo atvejai. Tai bendradarbiavimas turi būti nuolatinis. Reagavimas į pažeidimus vykdomas per mūsų specialią sistemą Geosatis ir turime nuolatos reaguoti. Aišku, mes dirbame darbo dienomis. Elektroninio stebėjimo centras yra atskiras padalinys, kur budi visą parą, tačiau jie nevyksta, nereaguoja į įvykius. Tačiau mes atėję į darbą, palei mūsų grafikus, jau galim reaguoti. Tai yra pats pirmasis reagavimas, tai yra skambinama, bandoma susisiekti su pačiu asmeniu, su kitais artimaisiais, galbūt yra žinia, kur asmuo dingo, nes būna ir tokių pasitaiko. Tai situacijų, tai vėlgi reagavimas yra atsižvelgiant ir į pažeidimo lygius. Aukštas, vidutinis, žemas, aukštas eina kalba jau apie grėsmę, pavojų ir gyvybei. Vėlgi dar pačioj pradžioje nepasakiau, tai teismo sprendimu paskirta būna intensyvi priežiūra, ar ne, tačiau
palei mūsų naujausią aprašą elektroninio stebėjimo priemonės gali būti taikomos ir asmenims, kuriems nėra paskirta intensyvi priežiūra, tačiau priemonės naudojamos tam tikrų įpareigojimų kontroliai ir kiekvienai kategorijai yra skirtingas terminas ir laikas. Ir vėlgi atsižvelgiama į daugybę faktorių, tą pačią riziką žmogaus, į buvusius pažeidimus, į paties asmens sutikimą, jeigu kalbama apie būtent tam tikrų įpareigojimų kontrolę, būtent elektroninio stebėjimo priemonėmis. Na ir kaip čia buvo vėlgi konferencija tarptautinė, visai ne per seniausiai, buvo kalbama, kad tai yra inovacija, kuri padės iš tiesų visuomeniai pasijausti truputį saugesniems, nes vis dėlto pagrindinis dėmesys yra sukontroliuoti aukštą riziką turinčių asmenų elgesį. Ir atrodo, kad pagrindinis tikslas aprobojamųjų gavus tam tikras pareigas ar ne, aš laikausi jų, aš įrodau, kad aš galiu, jeigu reikia man pagalbos, aš paprašau. Tačiau ne visiems pavyksta, sunku integruotis, adaptuotis, nes daugelis asmenų jau nuo nepilnametystės yra tam pasiklydusiam kely, to palaikymo mažai turėję ir tikrai būna sunkumų jiems adaptuotis ir viską vykdyti. Ką dar norėčiau pasakyti, kad tai pasitaiko, kada mes gal nuėmam įrangą, tai aišku pasibaigus jau skirtam tam intensyvios priežiūros terminui. Jeigu tai susijęs su elgesio kontrolė, tai vėlgi čia atsižvelgiama vėliau. Tas taškas, į ką atsižvelgiam, tai yra bausmės pabaiga. Čia yra daug tokių niuansų, ką žmogus atėjęs pas mus sužinos, tai kas nebijo iššūkių, ten daug terminai, toks įtemptas darbas, judėjimas. Jaunimui tai, galvoju, tas toksai iššūkių pilnas darbas yra pati geriausia siekiamybė, kad aš save realizuoju visais būdais. Galiu bendrauti, galiu padėti, galiu reaguoti. Mūsų darbas bendradarbiavimas su policija, kažkiek panašus su policija, naudojame specialiomis priemonėmis, tikriname asmenų blaivumą, tai yra psichiką veikiančių medžiagų vartojimą, turime seilių testus nustatyti, kokias narkotinės medžiagas vartoja. Taip pat alkotesterį, tai yra viena iš specialiųjų pareigų, kad asmuo, kuriam skirta priežiūra, būtent mūsų tom elektroninio stebėjimo priemonėm, tai jis turi nevartoti psichiką veikiančių medžiagų. Irgi ten yra dar ir kita kategorija, kad jeigu teismo nepaskirta, tai tada netikrinam. Tačiau vėlgi pastebėjo, kad asmuo piknaudžiauja per dažnai, tai kalbamės su žmogumi. Tai kada galim naudoti, tai kai yra ta pareiga. Ir pasitaiko, kaip minėjau, ir įrangos sugadinimo atveju. Tai jie yra supažindinami, kad materialiai už ją yra atsakingi, nes yra pačioje pradžioje, kai supažindinami duodama instrukcija, susipažinti, kaip naudotis, bei susitarimas, perdavimo aktas, kad perduodama jam tai įranga. Ir kaip motyvuojame tam tikrą kategoriją nepabijoti, sutikti dėvėti apykoję, tai visokiausių yra pavyzdžių, nes atėjo, sako, tu kokia didelė, tu, sako, dabar mane visi pastebės, aš negalėsiu susirasti darbo, atsiranda tų priežasčių, kažkaip, nenoriu, ar ne, bet tas nenoriu, tai nėra tai, tu tiesiog, galbūt dar tas pats supratimas mūsų toksai menkas, nes Amerikos praktika rodo, kad žmonės, turėdami galimybę būti laisvėje, užsidirbti, siekti visiems norimų tikslų, jie pasirenka net ir moka, kad tik tai galėtų būti laisvė su intensyvia priežiūra. Elektroninio stebėjimo priemonės yra ir stacionarios, ir mobiliosios. Tai sudaro apykoję. Apykoje turi pagrindinę ir papildomą dalį. Apykoje kiekvieną dieną turi būti kraunama. O kad įkrauti apykoje naudojamas mobilus kroviklis.
tiek apykoje, tiek roviklis kiekvieną dieną turi būti įkraunami. Pilnas įkrovimas trunka apie 3 valandas. Stacionarus namų įrenginys visą laiką laikomas vienoje namų vietoje, tai yra asmens gyvenamojoje vietoje. Jo tikslas ar ne radijo ryšiu perduoti apykojai ir apykoje taip pat perduoti apykoje ir apykoje, tai yra žmogus su ja yra gyvenamojoje vietoje. Taip pat jisai ir praneša, ar asmuo išeina iš tos vietos. Tačiau jau žmogui išėjus iš gyvenamosios vietos stacionarus namų renginys neveikia, o veikia jau palydovo pagalba, siunčiamas ryšys ir matome asmens judėjimą. Tai kaip ją atrakinti pasibaigus bausmės laikui, arba vėlgi yra ir kitų išimčių, kada apykoje yra nuėmama, tai vėlgi yra išimtis, kai medicininiai paslaugai trukdo ir ją reikia būtent tos paslaugos trukmei nuimti. Taip pat, kai yra skiriama kardomoji priemonė suėmimas. Taip pat, būna vėlgi teismo sprendimai ir atleisti anksčiau laiko asmenį nuo priežiūros. Tai įsiteisėjus tokiems teismo sprendimams apykoje irgi yra išmontuojama. Taip pat blogiausias atvejis, kai asmuo miršta. Tikrai tokių būta, o nuėmimas vykdomas kitais įrankiais, kurie yra taipogi priemonės atrakinimo ir kad saugiai būtų atrakinama. Pasitaiko, kad asmeniui ilgai nekrovus įrangos arba sugadinus, net ir mūsų galingasis raktas nepadeda atrakinti, tuomet pasitelkiamas didelės žirklės. Tai taip pat mūsų darbe naudojamos specialios priemonės būtent užtikrinti, kad asmuo tikrai laikosi sąlygų ir yra blaivus. Tai naudojame patikrintus, sertifikuotus narkotikų testus. Šis yra seilių testas. Tai tikrai jie yra patikimi ir daugiausia pas mus yra vyriškos lyties atstovų nuteistųjų, o darbuotojų, kaip matote, daugiau moteriškos lyties. Kas tai įtakoja, tai sužinosite, kad gal dėl to, kad tokios drąsios ir nebūtinai, bet tai seilių testai yra patikimi ir šlapimo testą atliekant vyrams moteris negalėtų atlikti, turėtų dalyvauti vyriškos lyties pareigūnas. Tai būtent dėl ko galbūt viena iš priežasčių buvo įsigijant šituos narkotikų testus, taip pat, kas susijęs su alkoholio vartojimu, asmenys turintis tą pareigą nevartoti specialiai arba teismo skirtą tikrinami alkotesterio pagalba. Kaip ir matome, su kiekvienais metais yra galimybė tobulėti, tie patys ir alkotesteriai būna įsigyjami vis tobulesni. Šiai dienai, kad į šį įpūsti, reikia tikrai gerai įkvėpti. Dabar neturiu parodyti, kaip, bet į teritoriją vykstame visą laiką su kolega dėl saugumo. Taip pat yra naudojamas ir apsaugos priemonės, kaip ir pirštinės, tai yra ir dėl higienos, nes tikrai nežinai, prie kokių paviršių gali prisiliesti ir, vėlgi, apsisaugant ir nuo užkrečiamųjų ligų ir panašiai. Atliekant su specialiomis priemonės patikrinimus, jos turi būti būtinai dėvimos. Patys jaučiamės saugus, nes vis dėlto jau pačioje pradžioje surandam ryšį su žmogumi ir bandome jam padėti, tačiau teritorijoje, jeigu reikės apsiginti, tikrai visus studentus irgi parodysime ir kokias priemonės turime, kad apsiginti. Savigynos kursai, tazeriai, dujų balionėliai. Ginklų šaunamųjų neturime, todėl kas labai myli šaunamosius ginklus, tai turėtų pagalvoti apie darbą galbūt policijoje arba kitoj tarnyboje.
Tačiau mūsų tikslas iš tiesų integruoti žmonės, o ne bausti kažkaip bet apsaugoti save ir kitus mes visi turime ir linkiu visiems tikrai bent jau ateiti praktiką čia atlikti. Trumpai kalbant, galėčiau pasakyti, kad Lietuvos probacijos tarnyba tai yra socialiai atsakinga įmonė ir atvira be abejo bendruomeniai, kuriai rūpi visuomenės saugumas, kuri padeda priežiūroje esantiems asmenims resocializuotis visuomenėje. Tai yra sprendžia jų problemas, jiems rūpimus klausimus, kurie yra nesvetimi žmonių likimai ir kurie vykdo kilnią misiją. Kadangi mūsų įstaiga daugumą mūsų įstaigos sudaro darbuotojai, tai yra statutiniai valstybės tarnautojai pareigūnai, tai turbūt dažniausiai tenka ieškoti būtent pareigūnų. Tai yra priežiūros specialistų monitoringui ir turbūt kitų, bet tikriausiai svarbu paminėti ir tai, kad apart pareigūnų mes turim nemažai ir darbuotojų dirbančių pagal darbo sutartį. Todėl ieškom rizikos vertintojų, ieškom psichologų, ieškom resocializatorių. Mes laukiame visų studentų, nes mes esame atviri ir norim parodyti, ką mes darom, kokį darbą mes dirbam ir planuojam tos darbus studentams tokius, kokius dirbam ir patys. Ką turėtų žinoti studentas ir ką turėtų turėti, mokėti, tai pirmiausia, jis turi būti psichologiškai pasiruošęs, kadangi darbas su priežiūra esantis asmenimis tikrai yra sunkus, be galo įdomus, bet ir be galo sunkus, nes kartais pasitaiko ir nemotyvuotų klientų, ir nenorinčių bendrauti, kartais vyksta ir manipulacijos, tai tas psichologinis pasirašymas be abejo, jisai pirmiausia turėtų būti. Vėlgi, pats studentas turi norėti atlikti praktiką pas mus, turi būti motyvuotas, nes jeigu nėra noro, tai turbūt ir praktikos nebus gerų rezultatų praktikos. Visais atvejais studentams yra skiriamas kuratorius, praktikos vadovas, kuris visą praktikos metu būna šalia. Tai užduotis būna parenkamos atsižvelgiant į programas, kokias būna skiriamos, ką studentų reikia, tai mes visą laiką suderinam tarpusavį, ko reikia studentų, kokie jo yra lūkesčiai, vėlgi, ko reikia mums, kokie mūsų lūkesčiai ir ką mes galim suteikti. Tai visą laiką tai būna abipusis darbas. Karjerą galima turbūt, galimi du karjeros būdai. Galim kalbėti apie vertikalią karjerą ir apie horizontalią karjerą. Jeigu kalbėti apie studentus, apie praktikantus, tai visais atvejais mes siūlom pirmiausia savanoriauti, nes studentų būna įvairių, būna ir pirmakursių, ir paskutinio kurso studentų, tai priklauso nuo to, koks yra jų poreikis. Mes visą laiką siūlom studentams savanoriauti pas mus, kad jie galėtų iš arčiau susipažinti su mūsų tarnyba, gauti daugiau žinių, apmokinam atitinkamų įrankių studentus. Jie turi galimybę šiek tiek plačiau pasižiūrėti į mūsų tą darbą ir tuomet, kai jau baigia savo studijas, visą laiką yra galimybė, esant be abejo laisvoms pozicijoms yra galimybė kandidatuoti, bet jau pabaigęs praktiką ar tai pasavanoriavęs tikrai turi daug daugiau galimybių įsidarbinti negu žmogus, kuris nieko nežino apie tarnybą. Tai čia būtų apie praktikantus, o šiaip kalbam, mes turim tiek specialistus, tiek vyresniosius specialistus, tiek vyriausiosius specialistus ir visą laiką būna skelbiami atviri konkursai ir atrankos, kai galima bandyti siekti tais karjeros laiptais. Ir kita karjeros galimybė, ką minėjau apie horizontalę, kai yra galimybė likti toj pačioj pozicijoje, tiesiog keičiasi veiklos, keičiasi atsakomybės, darbo pobūdis ir panašiai. Tai turbūt turėčiau paminėti, kad mes sudarom galimybę dirbti lanksčių darbo grafikų, visą laiką yra atsižvelgiama į tai, koks yra poreikis mūsų darbuotojo, visą laiką žiūrima ir į jo gerovę, ne vien tik tai apie tai, kaip yra tarnyba, nes žmogus tai yra mūsų vertybė ir mes visą laiką tai žiūrim, tai yra labai įdomus ir daugialypis darbas. Tai yra nuolatinės
nuolatinio tobulėjimo galimybės, be abejo kitos socialinės garantijos. Tai yra sporto valandos, tai yra medicininės paslaugos, tai yra tikrinamas į sveikatą, tai yra būtpinigių skirimas ir daug kitų garantijų. Tai turbūt turėčiau paminėti, kad mūsų šūkis yra atsakomybė, pagarba, empatija, bendrystė. Tai yra tie 4 žodžiai, kurie labiausiai apibūdina mūsų tarnybą. Norėčiau paminėti ir apie tai, kad Lietuvos probacijos tarnyba tai yra didelė darni šeima, kuriai rūpi kiekvieno jos nario gerovė, tiek darbuotojo, tiek klientų. Todėl jeigu norite prisidėti prie visuomenės gerovės, jeigu esate empatiškas ir jums rūpi kitų žmonių gyvenimai, tai tikrai esate kviečiamas tapti Lietuvos probacijos tarnybos nariu.